Sveiki visi. Šiandien gaminsime ypatingus kotletus su daug daržovių. Tam reikės vištienos krūtinėlės, galima ir šlaunelių mėsos truputį pas mane yra, aš pamaišysiu. Taip pat svogūno, kiaušinio, krakmolo. 3 šaukštų galima dėti ir miltus. Aš dėsiu bulvių krakmolą, galim dėti ir kukurūzų. Taip pat kukurūzų dėsiu. Kiaušinį, pipirus, druską, garstyčias, kopūstą, grietinę ir aliejus kepimui. Pirmiausia, susipjaustom kopūstą labai smulkiai. Kopūstą tiesiog labai smulkiai reikia. Štai taip. Tokiais. Galime ir tarkuoti, kaip geriau. Nu štai, maždaug šitai. Dabar kopūstą užpilam verdančiu vandeniu, kad suminkštėtų. Jeigu vasariniai kopūstai, tai minkšti, tai to daryti nebūtina. Štai ir paliekam kokį 10-15 minučių, kad suminkštėtų. Dabar galim susismulkinti krūtinėlę. Taip pat reikia kuo smulkiau. Pjaustysiu tokiais mažais gabaliukais, kaip kukurūzai panašiai. Taip pat supjaustu pusę svogūno. Žiūrint kokio dydžio jūsų svogūnas. Mano toks nemažas, tai aš pjaustu pusę. Taip pat smulkiai. Taip. Dedam viską į bliūdą. Ar į indą. Kaip jums gražiau. Pilam čia kukurūzės. Jeigu kukurūzai labai šlapi, tai išgręžkit. Taip pat krakmolą. Skysčio daug mums čia nereikia. Kiaušinį. Grietinę šaukštą. Pipiriukų pagal skonį. Dedu įvairius, kaip visada. Na štai kopūstai jau irgi atsidūrė čia. Jos net nugrįžiau. Taip pat dedu šaukštelį garstyčio. Arbatinė. Druskos pagal skonį. Iš kur apie šaukštelį dėsiu. Bet geriau paragauti.
Dabar gerai viską išmaišom. Ragaut galima pipirų, druskos ar užtenka. Kuriam ugnį. Pilam lašą aliejaus. Truputį tik kaitinam. Tiesa, vištieną, kai užmaišot, tai galite palaikyti kelias minutės, kad truputį pasimarinuotų. Kad būtų marinuoti kotletai. Ir dabar dedam šitą taip gražiai. Vidutinės ugnies. Kotletai taip puikiai kepa, puikiai laiko formą. Tai tokie gražuoliai. Sveikuolių maistas. Po kelias minutės kepam kiekvieną pusę. Po 2-3. Puikus, labai labai skanus, labai kukurūzai tinka prie vištienos. Kotletukai paruošti. Ragavau, labai geras skonis, labai greitai paruošiami. Taip kad bandykit, kepkit ir skanavo. Tai tikrai puiku.